Esminis dalykas, kad ten būtų kažkokia super wow, o visa esmė ant tos juostos yra kuo daugiau svorio iš jos išžinauti. Kai Ana buvo dar nauja, pirmą kartą, kai ištempėm jo 63, tai man iš viso buvo kažkokia mistika. Aš ant jos atsistodavau, suklybinau, paleidžiu tą bangą ir matau, kaip ta banga eina ir grįžta. Ir iki galo ir mažėja, silpnėja tiesiog amplitudė jos. Ir susivalgo pati, kaip lyg tai išnyksta, žinai. Bet paskui tas išnyko, gal išsitempė jau visiškai pilnai. O arba gal mano pasikeitė stilius, jo. Kūnas kitaip reaguoja. Aš pradėjau kitai reaguoti. Aš prisimint kažkada ir 25 metrai tau drebėjo. Ne, tai kaip tik tą dieną man buvo vos nemaloniausias su jo pasivaikščiojimas. Aš nežinau kodėl. Jausmas buvo toks, kad aš ežinius tarp šlaunų kažkur užspaudęs taip ir taip atsargiai, bet tai buvo smagu su jo. Žinai. Ir tą dieną visi praėjo. Ir Seiblas, ir Mindaugas, tos 63. Bet žiauriai daug jėgų dar praranda, nes labai lėtai eina. Ne, tai gal jo pulsas ten mažas, gal 110. Tai jis taip gali eiti visą dieną. Bet rankas užkala. Jo rankos jam užkala, bet išsitreniravo. Jis anksčiau skundėsi. Man tai vis tiek kala ir kala, tai aš stengiuosi dažnai vieną ranką iš vis būtų leidęs. Dabar kam reikėtų biškį labiau atpalaiduoti riešus. Biškį riešus atpalaiduok! Ir kairės rankos alkūnė.